sugalvojau pajudinti reikaliukus su mano Ultimate krabu. Tai čia turim, žodžiu, visokų dalių, išsitraukiau blokai 2,5 yra 2. Tai pasimatuosiu čia, ką mes turim, gilzių išdėlimus. Ir, žodžiu, daug dalykų sprendžiu. Tiesiog galvojau iš pradžių, kokį daryti šitą variklį. Ar 2,7 tokia kubatūra kaip dabar, tik tai, kad ilgesnius švaistiklius ir pustumoklius kitus. Ar ten 2,8, ar 3 litrų. Nu, žodžiu, esmė, kad apsistojau ties 3,1 arba 3 litrai. Priklausomai ten dar kaip su stumoklis čia pavyks sužaist. Dalis mano velenų kolekcijų 2 litrai, 2,5, 2,7. Na ir ši čia aną dieną paėmiau 3 litrų. Tai čia 3 litrų variklio M54. Principe tas velenas tinka, įsideda. Nu, čia yra M54, tai skaičiuotuvas ant velenų tiesiai čia prisuktas. Tai šitą greičiausiai nusup galima bus išmest. Bet šitoje vietoje reikia dar užmauti tokią ištekinus įvarę, kad riebokšlis galėtų sandarinti, nu tiesiog kitaip biškį čia padaryti. Bet šiaip tas galas ten tas pats, viskas tinka uždėti. 3 litrų velenas, tai principe visą tą sudaro kubatūrą jo eiga. Originalus 2,5 velenas krabuko yra 75, atrodo, jeigu neklystu, o šitas yra 89 kablis kažkiek ten, žodžiu, beveik 90. Daugiau švaistausi aukštyn žemyn ir gaunasi didesnį kubatūrą. Čia taip pat turim švaistiklius ir stumoklius 3 litro. Diametras yra toks pat ir 2,5 ir 3 litrų. Tik tai, kad jie dėl to sveria nuo eigos, strauko, daugiau vaikščioja ir daugiau įtraukia oro ir, žodžiu, gaunasi kubatūrą didesnį. Yra pirkt kostuminių stumoklių, kurie tinka įdėti tą veleną, švaistiklius, tuos kostuminius sumoklius ir tada viskas būna ledas, nieko nereik modinti, užmeti galvą ir važiuoji. Tai tik tai, kad jie kainuoja ten 1500 eurų. Aš čia kuo toliau, tuo labiau pasiryžęs, o tokiai nesąmoniai, po biškį čia kaupiu tą pinigėlį tokiam dalykam, nu, principe ten per Patreoną ir tiesiog taip nusprendęs, sugalvojęs esu tokį taupimo planą. M20 sumoklio viršūnė yra tokia kampu, konusu. Va, kaip čia vat galim matyti, tai galima būtų pastekintoje nutekinti tiesiog tokį konusiuką padaryti ir tada jie tilptų, manau. Bet yra toks vienas niuansas, gal net du niuansai. Tai vienas dalykas, kad čia ir taip yra iki kompresinio žiedo labai arti, labai nedaug vietos. Ir kuo arčiau tuo yra pavojingiau. Jeigu čia būtų turbo projektas, tai tada čia viskas būtų kaput, to prasme, nu, nelaikytų tiesiog. Ir mano atveju, kadangi atmosferikas arti to žiedo, tai šiek tiek to pavojaus ir yra. Dar nežinau net, turbūt ką norėčiau iš pradžių paminėti dėl šito būtent variklio projektėlio. Tai kadangi čia yra nemažai pinigų, nes daug brangių dalių, kurių realiai pats nelabai pasidarysi, o čia jau ir noriu ir gerai padaryti. Kai kur sutaupyti gal ir galima bus, čia matysim išmatuojant kaip čia kas. Bet principe ITB komplektą turim jau, kur brangus dalykas jau sudėtas į 30 išspaudim kilovatų normaliai, ten viskas dirba čiotkai fainai, kompas irgi sudėtas, viskas zeba. Dabar reikia mums tik tai naujo to variklio, kad jisai gimtų, kuris žudytų ne tik ten plytas tas visas, dėtų į pavėsį, bet ir su M-kim lygiai važiuotų. Esmė, kad pati brangiausia turbūt dalis, kokios mums reikia, tai roller camas. Roller camas kainuoja šiuo metu 3000 eurų. Realiai galėčiau normalią mašiną nusipirkti. Aišku, neturiu šiuo metu tiek šaibonso, tai už tai po biškį judinu ir va čia dabar pirmas žingsnis vyksta. Bet esmė, kad pilnai išpildyti, reikia roller camą užsisakyti. Ir šiuo metu turiu užkaupęs per YouTube ir per Patreoną beveik 500 eurų, tai vat praktiškai stumokliai išeitų, jeigu jų reikės. Ir lieka dar grubiai 3 svarbiausiam komponentui roller camui, tai yra velenėlis ir koromislai su ratukais. Tai žymiai patikimesnis, ilgamžiškesnis reikalas, su žymiai didesnėm ir ilgesnėm fazėm, kas kartu sukombinavus su ITB ir šitą kubatūrą 3,1 litro, tai žodžiu būtų žvėriškas visai dalykas. Ir jisai bus, to prasme, toksai, tik neaišku kaip greitai. Galit prisidėti, manau, pereisim į Contribee. Ir šiuo metu greičiausiai perėjęs jau ir įmečiau nuorodą į video prašymą, kad galit prisijungti.
Tai taip, Contribee jau sukurtas, ten dabar būtent viskas realiai sukasi aplink šitą variklį ir galutinis sprendimas, kaip aš ten rinksiu tą variklį, irgi ten yra aprašytas. Taip pat sekančiam video irgi paaiškinsiu jau detaliai, kaip ką nusprendžiau. O čia šitam dar matysis, koks procesas buvo researchų mano visų. Taip pat Contribee puslapyje pačioje ten įmečiau postą, nu video tokį paaiškinimą trumpą, kaip ten sudarytas tas Contribee mano puslapis, nes man biškai keistai ir nesuprantamai atrodo taip užsukus iš lempus. Tai už tai padariau, kad visiems būtų aišku. Ta tokia mintis, kad jeigu patinka kontentas, ką aš čia kuriu, ką darau, tai visada galit paremti ir šiuo atveju visa ta parama konkrečiai eis krabo dalykų iš tam. Nežinau kaip jum, bet man tai labai čia yra įdomu ir smalsu ir šiaip, nu žodžiu, toks dalykas, kur tiesiog nedaugelis daro, būtent iš kažkokio krabo, kuris nežinau kaip kam, daug kam gal neįdomus variklis ten, kažkoks lievybės, senas triperis, man jisai turi savo tą charakterį, kur prasme vien tas garsas jausmas, kaip jisai važiuoja, lyginant su kitais naujesniais tais variklis, tai nėra ką lyginti ir visiškai nesigailiu ten tą ITB, kad sudėjau ten, nes jisai yra kažkas tokio ir žodžiu. Aišku, čia jau tas E30 projektėlis tęsiasi, atrodo, amžinybę gal kažkam tai, arba net nelabai atrodo, kad tęsiasi, nes tiesiog nebaisi čia kažkokių video kelių, bet tiesiog, kad dabar aplink tą variklį viskas buvo, su tais mapinimais ir panašiai, ir plus tie serviso dalykai. Tiesiog, dabar atrodo, po biškį atsigaunu ir kartais jau galiu savo leisti kažką tai daugiau nei išgyventi, nusipau kažką nusipirkti, pasimodinti, nors, bet tiksliau, dabar va tik tai išsilyginau dalykus. Žodžiu, esmė, kad sudėtingi dalykai ir įmanoma suprasti realiai tik tada, kai turi pats įmonę, nes viskas žymiai atrodo paprasčiau, kai dirbi tiesiog pas kažką. Viskas kaip ir ok, viskas gerin, tai žodžiu, pats savo mašinų nebaisi net ir kaip matosi pagal video, ten kažką tai modinau ir kėliau, ten korolsas, tai tiesiog ką turėjau garažę iš šiukšlių, ten surinkau ir tiesiog pasikėliau savo nuotaiką, nes biškį liudesėlis užeina ten kartais. O kad kažką savo normaliai pasimodint, pasibildint, pasidaryt ten naują projektą, kažkokį normaliai apsimti, tiesiog negaliu savo leisti. Ir, nu žodžiu, esmė, kad viskas remiasi į tuos suknistus pinigus. Kadangi jau senokai mes čia kažką tokio gero darim, gerumo akciją tokią, nežinau, ar galima taip vadint, nes čia tokia, kaip atrodo, vien tik tai man nauda, kad čia va, surinkom Starletui ant kaltinio variklio ir panašiai tavo bildą padarim Starletu. Nežinau, aš tai man laimės pilnos kelnės, nežinau kaip, ar jūs nesigailit, kas metėsi ant Starlečiaus. Šiuo momentu aš užsidegęs, vat kaip tą Starletą darim, tai subildint E30 variklį. Aišku, senasis važiuoja, biškį tuksena šaltas, nu jisai nekalba, tiesiog vaksa tie stumoklį ir kažkada jį reikės tiesiog keisti, tai va, reikia surinkti kažką, kad pakeisti, kažką bombinio ir tas mano buildas bus baigtas E30, tada jau galėsim normaliai pereiti prie kažko kito, ten E28 galbūt, nes užknisa mane pasileis 10 projektų, tipo vienu metu pilna visur detalių, visokių susimaišo ir nu žodžiu, aš taip nenoriu, nemėgstu ir nedarau. Aišku, daug kas gali pasakyti, kad nieka nesibaigia projektai, bet aš tiesiog turiu konkrečiai susidėjęs dalykus, kuriuos reikia padaryti, kad skaityčiau, kad baigtas, tai kol kas nebaigtas dar. Ir tiek, žodžiu, einam matuoti dalykus. Ir žinosim, ar mums reikia dar šaibonsų daugiau, ar apsėsim su mažiau. Pasimatau gilzės ir šito bloko, ir to. Ir gaunasi, kad šitas tai stipriai yra gilzėje padilus, arba greičiausiai buvo remontuotas šitas, nes va čia remontiniai indiklai ir stumokliai. Greičiausiai buvo kažkokie remontiniai sudėti, nes stipriai, net, ir netrodo su pirštu braukiant, kad padilė, bet stipriai iš išmėros pabėgė. Anas yra mažiau iš išmėros pabėgę, bet irgi per 0,1 mažiausiai, realiai. Tarp 0,15 ir 0,1. Tai biškiai relipsė yra, aišku, taip sukišus irgi važiuotų, bet nebūtų max performance dalykas ir žodžiu. Vienai per kitaip mes tų stumoklių negalim naudot, nes gilzės yra abiejose blokuose padilę per daug, tai reiktų arba gilziuot bloką, arba, kaip sakiau, kitų stumoklių ieškot, kostuminių. Dar pabandysim paskambinti, paklausti, galbūt MPM4 variklio yra remontinių stumoklių. Bet yra dar vienas niuansas, kad šitie stumokliai, tai faktas, kad yra 4 vožtuvų per cilindrą sukurti, čia labai mažos tos išpjovėlės,
Tai kaip ir viskas gerai, nes man vis tiek ne keturių, pas mane du vožtuvai per cilindrą, tai reikia bet kokiu atveju naujas tas kišenės padaryti, jas išdremelinti. Tai kaip ir tame didelės problemos nėra, aš ten pats pasidaryčiau tą dalyką ir pasidarysiu, jeigu reiks, bet vėlgi, čia yra labai nestora, neaišku, kiek čia gali dremelinti. Ir taip susilpninti dar tą stūmoklį. Aš, aišku, dar galėčiau vietoj to, kad kraštą tekint, galėčiau storesnę, tarkim, galvos tarpinę daryti, arba ten kažką, tai žiūriu, kad atkelt galvutę. Bet šito krabo variklio yra dalykas, kad karteris žemai stovė ir aš pas save dabar esu sukėlęs tą variklį biškiam pagalbių, kad nebūtų karteris apačioj. Ir dabar gaunasi, kad labai ten viskas arti yra po kapotu, nu, taip sakant, į variklio gaubtą. Tai jeigu dar aš pakelsiu galvutę aukščiau, tai tada man tikrai barbens į kapotą, tada reiks variklį leisti. Tai tiesiog kariaujam iš visų pusių su viskuo ir geriausias variantas visgi tie kostuminiai stūmokliai. Šiaip užknisą norėčiau taip kaip ir tokį biudžetinį padaryti dalyką, kuris puikiai veiktų, bet aš matau, kad čia labai puikiai gali neveikti. Arba ten, tarkim, įsitaškys vienas stūmoklis, suvarys, sumals viską ten galvutę ir visą apačią ir ką tada. Vieno nulio viską rinkti. Žiūrim, ką turim čia su galvutė. Tai pasižiūrėjom vožtų įvorės, išmetimo šiek tiek yra laisvumo, taip įtariu, kad aš jas keisiu. Nu, jeigu čia šita galva viskas ok. Nes didžiausia problema, sakykime, yra su velenėlio kaklais. Būna pagraužta galvutėje. Tai pažiūrėsim, kiek čia blogai ir gerai. Šiaip galimas daiktas, kad dar galima, tarkim, jeigu yra padilę, čia pagraužti tie kanalai. Tai tiesiog velenėlį užsakyt, tarkim, pusę milimetro didesniais. Ir tada nuvežus tiesiog čia visus kaklus padidina pusę milimetro. Tada velenėlis mūsų ateina irgi pusę milimetro didesniais visais kaklais. Šmurkšt, nauji kaklai, viskas gražu. Tai irgi galimas daiktas, bet pirmiausia reikia pažiūrėti, kaip jie atrodo, aišku, šitie. Ir kągi mes čia turim. Į šitą vietą pažiūrėjus, kur yra baisiausia būna. Tai čia labai gražu, neskaitant šito įrėžimo, bet čia mažiausia problema. Didesnė problema yra ta, kad čia jau virinta yra, reiškia buvo trūkus. Tai šitiem varikliam yra tas dalykas, kad galvutės įtrūksta. Ar čia galima gyventi su šitu? Tai greičiausiai taip, bet čia yra dar taisyti kanalai tie. Ir nežinau. Jeigu dedam standartinį velinėlį, tai jau mes matom šičia, kad biškiai nesutampa dalykai. Trumpai tariant, virinant kraiposi galva. Tai jeigu čia buvo labai labai idealiai padaryta, kas greičiausiai ne, tiesiog buvo suvirinta ir nušlifuota galva. Pasimetęs velenėlio ašiškumas ir norint padaryti idealiai, reikia ten individualiuose vietose kaitinti galvą. Ta prasme, pasižiūrėti, kur ašiškumas yra blogas ir kaitinti galvą, kad nesusikraipytų, išsikraipytų į lygią ją pusę, kad kaklai būtų lygus. Šiuo atveju, tai čia, aišku, jau aš įsivaizduoju, kad čia biškiai tragedija yra. Tai, sakykime, dedant tą remontinį velenėlį, kaip aš sakiau, jeigu užsakant didesniais kaklais, tai čia pofik naujai prasigrėžė, viskas ašiškumas atsistato. Šiaip atrodo, kad visai čia švariai viskas suvirinta gražiai, tai, sakykime, kad jinai gyventų čia toliau tvarkingai. Bet yra dar vienas niuansas, kurį ką tik pamačiau, tai kad čia dar buvo turbūt nulaužta. Esmė, kad nežinau, kaip čia sugebėta, bet čia buvo, žodžiu, matosi, kad yra šlifuota, virinta ties šitom vietom. Čia kažkoks sugebėjimas buvo padarytas. Tai tiesiog tokia nelabai graži vieta. Aišku, šita vieta mažiausiai įtakoja čia gerų matomus galvos ir panašiai, bet šiaip biški užknisa. Tai žiūrėsim, ką su ta galvutė mes čia darysim. Ai, palagi, aš turiu dar dvi galvutės. Apsižiūrėjom kitas galvutės, kur turiu. Tai žodžiu, ten, nu, kaip ir viskas gerai, bet kaklai yra padilę labiau. Tai reikės, žodžiu, greičiausiai daryti tuos remontinius. Tai padarom čia didesnius. Paprašom, kad čia padidintų per pusę arba vieną milimetrą, nežinau, kaip čia išės. Nu, čia nuo galvutės iš įsikraipimo priklauso. Updėtas dėl mūsų super krabų. Tai dėsim greičiausiai net ir litrio veleną, o 2.8. Štai, kad išsiaiškinau, kad biškiai su 3 litrio velenais yra tokia problema, kad jie yra, nu, sakykim, silpnoki, stipriai rezonuoja ten ir tiesiog lūšta, jeigu nori kelti aukščiau apsukų negu 7.2, o mes norim bent jau 7.5 tikrai kelti, iki 8, manau, biškiai atkrenta tas variantas, tai pasiėmėm 2.8 velenuką.
2.8 velina įdėjus, tai aišku, 2.8 gaunasi kubatūrą, bet stumoklius panašu, kad pavyks gauti remontinius 8.5 mm ir ne tuos kaltinius, kadangi man kaltinių kaip ir nereikia. Standartinių stumoklių kopijas, galima sakyti, iš AliExpresso. Tai nereiškia, kad aš atsisiusiu tuos stumoklius ir užsimerkę sudėsiu. Šiuos atsisiusiu, realiai 6 stumokliai su žiedais, kurių turbūt nenaudosiu, ir pirštais, kurių turbūt nenaudosiu, bet žodžiu, kainuoja apie 2,5 šimto realiai iki Lietuvos. Visų 6 stumoklių pilnas komplektas. Ten iš nuotraukų, nei iš ko nesuprasi kokybės, tai už tai atsisiusiu. Pasižiūrėsim, jeigu viskas gerai, tai tada dėsim tada turbūt, gal dar kažkur tai pasidomėsiu, kažkas gali padaryti rengeną stumoklių, pažiūrėti ar nėra ten kokių oro tarpų, aišku, svorius, viską sužiūrėsim, ar jie ten yra išlieti, nu, pats lėjinys ten kažkoks nelievas. Koks metalas panaudotas, aišku, neaišku, nes esmė, kad galima gauti remontinių stumoklių, M54 variklio 3 litro. Kas man labai neblogai tinka, kitu atveju nelabai kas yra pritaikomų. Tai esmė, kad MPM4 stumoklius remontinius tuos naudojant ant svorių sužaist galima gerai. Automatiškai galima naudoti švaistiklius MPM4 irgi ant svorio sužaist, kad lengvesni būtų. Jaučiu visam pasauliu įdomu, kaip tie stumokliai dirba ir tiksliau, kaip jie iš vis atrodo. Tai pamatysim, jeigu bus gaidys, tai tiesiog ten kleimą padarysiu ir gražins mano pinigus, nes toks dalykas kaip stumoklį turi būti tikslus, o jeigu jis nebus tikslus, tai tada manau, kad iškovosim tikrai. Tai užsisakiau pagrindinius indiklus dar šitam velinui. Šitą išsimatau veliną, tai ir pagrindiniai, ir švaistikliniai kaklai yra idealūs, realiai, ant tos jau kaip ir arti ribos išdėlimų, bet ant ribos ir jos neišlipa. Tai tiesiog. Standartiniai švaistikliniai ir pagrindiniai indiklai. Šlifuoti nieko nereikia, biškį gal propoliruosim. Ir kadangi šito velino eiga yra 84 mm, o MPM4x30 yra 89,6, jeigu neklystu, tai žymiai didesnį. Štai aišku, kad stumoklis jau nebus išlindęs kaip su 3 litrio velinu, o bus šiek tiek turbūt ir sulindęs. Tai yra visai gerai, nes galim nušlifuoti dar bloką, pažeminti viską variklį ten, žodžiu, kad jisai tiesiog mažiau vietos užimtų po kapotu, kaip sakiau, ta problema yra. Ir jo, galėsim tiesiog išgaudyti tą suspaudimą, nebus problemus, kad reiks stumoklį tekint, bet mums reiks tiesiog bloko viršų, tai žymiai paprasčiau ir geriau. Ir žiūrėsim, kaip ten kas, galbūt netgi nereikės voštuvom kišenių daryti, jeigu reikės, tai reikės mažiau jas daryti, nes tiesiog stumoklis žemiau. Galim prisitaikyti, aišku, reikės atgaudyti suspaudimo laipsnį, kad būtų apie 10:1. Tai, manau, krabui yra idealu, kalbant apie benziną, jeigu ant benzino važiuojant. Nes, vat, būtent aš noriu ant benzo padaryti, kad jis važiuotų, nereiktų jokių etanolių ten, ar ten, žodžiu, baisiai pergyvent, kad tik nedetanuotų. Arba nepaliktumėm ant stalo 10 kW. M20, B29. Ir nors ir norėtųsi B31 padaryti, bet realiai su šitu 2.9 kubatūrą mes išspausim daugiau, štai kad galėsim sukti apsukų daugiau. O jisai mėgs apsukas, nes aš darysiu, kad jis mėgtų apsukas, nes aš noriu. Krabas aukštais sukiais skamba perfekt. Kviečiu apsilankyti į mano šviežutėlį Contribee puslapį. Čia galima rinktis iš mėnesinės paramėlės po euriuką arba vienkartinio euriuko be jokių įsipareigojimų. Taip pat galima rasti šito krabuko galutinį detalių sąrašą ir kiek reikia sušluot šaibonsų per visą laiką, kad tuos tikslus pasiekti.